važiuoja. Taip, tai žiūrėk, kodėl nusileisim. Mama. Mama, juokim vėliavai. Ate, kėdėmenai. Ką palėdai? Matai, kas važiuoja. Palėdai patinka leistis. O čia matai. Žiūrėk, Polina. Matai, kas važiuoja. Polina. Polina. Ei. Sveiki. Važiuojame laudas. Na, dabar. Dabar ledų. Taip, kad tik nepamirštam. Dabar ledų. Dabar ledų. Ar visi tarp baruojas?